pavyko, manau, kad kažkaip praradom tą agresyvumą kažkokį tai, kur turėjom pirmoj pusėje ir leidom jiem pabėgti, mes lengvų taškų surengė kelias greitas atakas, praradom kamuolį tokioj fazėje, kur negalėjom apsiginti ir jau kai jie įgauna tą pranašumą, tokį sunku žaisti, nes jis žaidžia laisvai, talentinga komanda. Jeigu tu žmogui duosi kontaktą, neleisi jam pašokti, jisai nepašoks, o mes matyt davėm jiem per daug laisvės todėl ir pririnko tų kamuolių krūvą. Kaip sakant, rezultatas tikriausiai buvo aiškus ir tų sekundžių buvo nedaug, taip kad yra krepšinį nerašytų taisyklių, kur visi treneriai elgiasi sąžiningai, ta prasme, bet nu, jie paėmė tą minutę, tegu lieka tai jiem, gal kažką norėjo atidirbti, nežinau, paprasčiausiai taip, nu, nesidaro. Pirmą pusę pradėjom tikrai neblogai žaisti, bet neįsiklausom į detalės, kurias akcentavom ir vėlgi, kaip kažkurios varžybose, galėjom turėti didesnį persvarą pirmoje pusėje. Leidom jiems pelnyti tą, ką jie nori labiausiai daryti, savo stipriausias puses, tai pirmoje pusėje to nesutvarkėm ir gausi kitų taškai persvarą. O antroje pusėje prasidėjo atkovoti puolime kamuoliai ir puolimas pradėjo strigti, kažkaip statiškai žaisti pradėjom. Ir jie mūsų apžaidė puolime, paprasčiausiai aukšto lygio komanda ir mūsų pastangų neužteko tam, kad mes juos sustabdytume. Yeah, it was a tough game. They're a good team and they had something to prove to get into the next round. We played hard the whole first half, whole second half, but we had a couple lapses in the third quarter and we got behind by double digits, I think, but we're always in the game and just couldn't get some key stops at the end. Their offensive rebound in that period of time that I was talking about really killed us. It seemed like for a few possessions in a row we just couldn't get a rebound, but Honeycutt, he's tough to get off the board. He's like a pogo stick in his leg, so it's hard to stop that, but I mean, it is what it is.